šitas veidas ir nervas lietaus. Nu, kai pradėjome, mes buvom visiškai klubinė grupė. Architektams, architektai groja kažką tai vakarėliuose. Ta prasme, kažkoks tai vidinis saugumas buvo ir, žinoma, buvo ir savicenzūra. Bet kai pradėjome groti jau viešiau, tai buvo visokių baimių ir pastabų buvo ir grasinimų. Aš svajojau apie laisvą Lietuvą. Tai pats nuostabiausias mano laikas. Viskas prasidėjo nuo Bobo Dylano ir Kernagio. Pradėjau kurti paveikslą muziką ir užrišau su visų tais laikais vadinama dainomoji poezija. Va, o po 2 metų įkūriau ir visą tai, kas yra gražu, yra gražu. Sovietiniais laikais buvo uždėta didžiulė, didžiulė sunki ranka ant kultūros. Visiems bloga buvo. Va, ir norėjosi ne tai, kad tos vakarų kultūros atnešti, bet norėjosi bėgti nuo sovietizmo. Šitą pavadinimą sugalvojo mano kompanionas, amžinatilsi Baras, Artūras Barysas, kino meno atstovas, avangardinės muzikos kolekcininkas. Jis tiesiog pasakė, mes nesivadinsim Biks, Šiks, Miš. Turi būti pavadinimas toks, atspindėti meną, kiną, dailę. 1989 metais mane draugai ėmė mokyti gruoti ir aš kaip įsitraukiau į tokią grupę, kuri buvo pabaiga legendinės grupės. Bet ėmiausi jau rimčiau, pramokau gruoti ir pats ėmiau dainuoti ir eksperimentinę muziką kurti jau taip, nuo pat nepriklausomybės pradžios, sakyti. Grupė pirmoji vadinosi Dinda Polimantika, kur aš tiesiog įsiprašiau būti joje ir nieko nemokėdamas gruoti, bet labai geranoriški, talentingi žmonės mane pasitiko ir pamokė gruoti. Ir va, tai buvo mano muzikinė pradžia, tikras mokymasis. Muzika, ta svajonė būti roko grupėje, iš tiesi buvo labai gyva net ir tais sovietiniais laikais. Gyva, aš turiu mintį daugelių jaunuolių. Mes negrojom pankroką, tada neidentifikavom savęs pankais. Bet grojom, sakysim, grupeliai ir kažkokius teorinius pagrindus gavom Šiškinės vidurinėje mokykloje, kur, sakysim, muzikos mokytojas, kurį mes vadindavom muzikorium, sakyčiau, kontekstas. Paskui grupėje atsiranda jau infrastruktūra, sakysim, kažkokie kontaktai ir taip toliau. Ir mes pradėjom veikti kaip tam tikra grupė, jau kaip turbo reanimacija. 91 metais visi turėjom kažkokį tai idealą, sakysim, ar tai buvo motorai, ar ten Sex Pistols, Exploited. Mes buvom tokie persiskaitėlių karta, kuri skaitydavo ten įvairiausios literatūros ir visam tam kontekste pagaliau susiformavo toks brandolys, kad iš tikrųjų mes esam grupė, ten važinėjom, kartu tūsinamės. Na, iš tikrųjų puikūs laikai. Dabar tai sunku papasakoti, tiesiog tai buvo kažkoks triukšmavimas. Buvo kažkokios tiesos paieškos, sakysim, ten įvairių moralinių imperatyvų paieška. Bet taip, kaip pasakoja, sakysim, Atsuktuvas, kad ten labai išsikalinėjo ir taip toliau, tai ne. Mes tokie buvom, sakau, inteligentų vaikai, kur rūpėjo rokas, studijos, bet ar tiesiogiai tai buvo kažkokia rezistencija? Ne. Priešistorė tai buvo tokia, kad pirmiausia atsisėdom ant sofkutės, geriam arbatą. Ne alų, ne dar kažką. Svarstom. Vieni turi ten Venom, žiūrėjom, logotipus kažkokius įdomius, ten pripaišyta, priterliota. Aha. Viskas turėtų būti kaip kažkoks tarptautinis žodis. Atsirado turbo. O paskui ta reanimacija vis kažkaip visokių variantų ten galvojom, kad turbo kažkas tai turėtų būti. Ir paskui atsirado tas žodis kažkoks reanimacija.
Na, pradžiai tai buvo kaip, kad kažkaip tai, aš jau buvau pakankamai subrendęs vyras. 30 kelių metų, kad tai yra nesolidu tarybiniam architektui taip elgtis. Va, o po to jau prasidėjo ir tiesiog priekaištai, kad susilauksime kažkokiu tai iškia pasiekmiu. Bet mes aiškinom jau tada, kad mes esam perestroikos grupė, pertvarkos grupė, kuri čia daro. Tai va, tai saugumas, žinome, pildė savo failus, jie augo, storėjo, bet nebuvo nurodymo mūsų pakuoti. Esmė tame, kad jau 88 metais, kai atsirado sąjūdis, jiem buvo daug, kaip sakant, daug daugiau užduočių ir objektų, kuriuos jie turėjo trukdyti, trikdyti ir panašiai. Kad čia rokas buvo visiškai nebesvarbu. Nu, man, pavyzdžiui, vyresnioji karta yra mano tėvai. Tai jiems ta muzika vakarietiška, kokią antis grojo, nepatiko. Vat, jie buvo tokie Gorbulskio išaugintų melodijų karta. Va. Žinoma, antis visada buvo alternatyviaus roko, arba art roko, arba post-punko atstovas. New Wave'o, galima taip sakyti, labai plačiai apibendrinus grupė. Ir ta alternatyvi muzika, jinai yra ne orientuota į populiarumą. Dėl to ir tarp bendramžių buvo visokių tokių vertinimų, kad čia gal čia per daug, kažkaip tai trūksta kažko. Tai, tai yra fenomenas, kad praktiškai post-punk roko grupė 88 metais tapo populiariausia Lietuvos grupė pagal tada komjaunimo tiesos reitingą. Mes grojame, ką norėjome. Ir visi jautė, kad mes esame nuoširdus. Ir kad mūsų tekstai, mūsų muzika nepraėjo sovietinio cenzūros filtro. Va. Ir tada, jeigu tai yra nuoširdu, jeigu yra tikra, tai yra labai sveikintina, mes nei to laukiam daugelį metų ir visi tada už. Sovietinė sistema visų pirma pasipriešino pati savo. Ir tas vat, visas perestroikos fenomenas, sakysime, tas nesusipratimas, kai ten, arba Sovietų Sąjungos sutrikimas, sakysime, vidinis sutrikimas, labai stiprus. Va, jisai ir kaip ir atpalaidavo tam tikrus varžtus, reiškia, represinius, ir visi pradėjo kas kur judėti. Matot, aš gyvenau labai dvigubą gyvenimą, va, turėjau aš savo užsiėmimo ir galima tai pasakyti taip, įeidavau į vaidmenį, į savo personažą, į savo anties vaidmenį tada, kada reikia. Tai buvo man kaip teatras ir nedaugiau. Žinoma, labai smagus teatras, labai dėkingas, sakyčiau, patraukiantis. Ir kol pagaliau tapo tais metais netgi kaip pagrindinė veikla. Jau pabaigoje klausėm užsienio muzika, aišku, niekas jo nematė, tik nuotrauką žurnalus, kai kurios tenai kažkas gaudavo, bet daugiausiai ateidavo plokštelės iš vakarų. Ir, na, nemažai lietuvių turėjo giminių užsienį ir atsisiųsdavo. Ir buvo tiesiog tas juodasis turgus, kur galima buvo nusipirkti daug ką. Aišku, kainos buvo fantastiškos, ten kainuodavo vienas diskas, tai apie 100 rublių, tai atitiktų 100 rublių apie 1000 eurų. Jeigu dabar žiūrėt pagal perkamumą. Tai įsivaizduojat, žmogus sumokėdavo 1000 eurų už vakarietišką diską, kad nusipirkti va tą LP. Skolindavo ten. Jeigu tu tai turi ten kokius 3-5 diskus gerus, nu tai suki juos per draugus, o draugai tau duoda kitus ten. Ir ten išsidaugina tau iki 50. Geros muzikos.
labai norėčiau sulaukti tokio laiko, kad menas šiuolaikiniai Lietuvoje vaidintų analogišką vaidmenį, kaip tada. Aš 85 metais Vilniuje kūrėjau avangardinę muziką su džiazmenais. O antis įsikūrė Kaune, vadinasi, tai jau buvo bendra tendencija Kaune, Vilniuje. Ir poetai, ir muzikantai, ir menininkai judėjo jau link vakarų kultūros. Aš buvau tais laikais disidentas kame. Visi, kurie domėjosi rytų kultūra, studentai, visi buvo išmesti iš universiteto. Buvo tokių momentų, ką noriu prisiminti, kur vyko pirmasis ir visą tai, kas yra gražu koncertas. A, jis vyko prie Fidi. O kas tais laikais buvo Fidi? Tai buvo pati šviesiausia vieta, kurios metu grodavo naujos grupės, cenzūra, komjaunimo sekretorius vaikščiodavo kaip gandras galvą iškėlęs, sakydavo šitą grupę, prašau nuimti, nes jinai per neteisingus tekstus vartoja. Ką reiškia nuimti? Bandydavo nuimti, kad neleisti groti, maždaug ateina su mikrofonu, sako, šitoks kolektyvas nepageidaujamas, nesąmonė, vis tiek mes grodavom. Va. Ir lygiai taip pat, ką ir minėjo, vat, cenzūra. Ir mokiniai kartais buvo už tai persekiojami. Jau mūsų laikais visgi ne taip smarkiai, jau lengviau, jau pokyčiai artėjo ir mes, netgi aš sakyčiau, jautėm tai, kad kažkas ateina tie pokyčiai. Mūsų tėvai labai bijojo už mus, jie sakė, nekalbėkit atvirai, saugokitės, jūs gali išduoti mokytojus, jūs gali persekioti, bus nemalonumai ateiti gyvenime. Bet mes buvom drąsus, aš sakyčiau, kaip bendruomenė, kaip ta jaunimo bendruomenė. Nebūtinai kiekvienas čia atskirai, bet mes, kai dabar aš atsigrėžiu atgal, aš manau, mes buvom pakankamai drąsus. Norėčiau net pacituoti Nerijų Pečiūrą, kuris pritarė man savo laikų pokalbėje bendrame, kad KGB tuo metu truputį jau buvo atpalaidavus, leidus jaunimui pasireikšti, galbūt manė, kad jau toli tai niekur nenueis. Na, šitaip mes vėliavas kėlėm. Bet iš principo tai buvo dvi idėjos. Viena mano gyvenime, mano rato žmonių, tai buvo menas, o kita nepriklausoma Lietuva. Viena reikšmiškai. Ir tas nepriklausoma Lietuva ne čia, kažkur toliau yra, visa apimanti emocija.